Sveiki, štai inkaro pakėlėjas Promarine. Kaip jisai atrodo ant valties, kaip jį sumontuoti. Pirma, ką padarome, tai iš jūrinės plokštės išsipjauname detalę, ant kurios tvirtinsime pakėlėją, tai yra pagal jo matmenis. Truputį paliekame kraštus ilgesnius. Na, jeigu jau pamatysite nuotraukas, kaip atrodys, kad kraštuose galėtumėm pritaisyti, prisukti Railblazos laikiklius. O čia matote nuotraukoje, kaip atrodys uždėta plokštė ant valties. Jau pritvirtinti Railblazos laikikliai. Jie prisiklijuoja prie valties ir vienu mygtuko paspaudimu atfiksuojama ir plokštė nuimama. Toliau tvirtiname pakėlėjo mechanizmą. Čia tikrai nieko nėra sudėtingo. Priekyje vienas varžtelis, iš galo du varžteliai. Ir va taip va atrodo jau pritvirtintas mechanizmas. Sekantis veiksmas – pakeisti valdymo blokelį į blokelį skirtą nuotoliniam pulteliui. Taigi čia nieko nėra sudėtingo. Išimam seną, įdedam naują, sujungiam laidus, gražiai juos sutvirtinam su sutempėjais. Sutvarkom laidyną gražiai, išvedam laidą ir visas darbas. Toliau prisukame triem varžtais gervę su ratuku. Va taip jinai atrodo iš šono. Toliau uždedame gaubtą, iš šono prisukame po du varžtelius ir jau beveik mūsų darbas kaip ir baigtas. Va taip kaip nuotraukoje pritvirtiname Railblazos laikiklius ir kaip matote varžtelis išlenda ir jis gali trukdyti. Tai dėl to pjaunant plokštę reikėtų pjauti platesnę, negu yra pats mechanizmas. Čia matote, kaip nusijima Railblazos laikiklis. Didžioji apvali dalis jinai prisiklijuoja prie valties. Čia taip pat iš kito šono. Tas pilkas mygtukas iš šono yra fiksatorius. Įdėjus į žvaigždutę, paspaudus mygtuką užsifiksuoja. Taip jau atrodo uždėti abu laikikliai. Kaip priklijuoti laikiklius mes parodysime tolimesnėse rubrikose FWS dirbtuvėlės. Taigi užsiprenumeruokite mūsų kanalą ir sekite, paspauskite varpelį, kad visada jums primintų pažiūrėti mūsų video. Ir pamatysite, kaip priklijuoti Railblazos laikiklius. Tai labai paprastas darbas, nesudėtingas. Ir mes visą tai parodysime ir papasakosime. Štai taip atrodo jau pilnai surinktas pakėlėjas. Taip atrodo iš šono, gervė, visas mechanizmas uždengtas, Railblazos laikikliai ir plokštė. Na, iš tikrųjų nieko sudėtingo, kaip matėte. Tikrai turint kelis įrankius galima pasidaryti pačiam. Na, va štai pilnas komplektas. Štai taip dėsis ant valties. Va taip atrodo ant valties iš šono. Kaip matote, yra po apačią valties detalė, originaliai priklijuota, ir jinai atstoja atramą. Tai yra buvo sugalvotas toks projektėlis, kaip jį pritvirtinti, būtent panaudojant detalę, kuri jau originaliai yra pritvirtinta ant valties. Dabar žiūrėkit, kaip jisai dedasi ant valties, kaip tai yra greita ir patogu. Dviejų Railblaza laikiklių pagalba prisiklijuoti reikia ant valties ir žiūrėkit. Juos atsirakinam. Užsidedam laikiklį. Užrakinam ir viskas. Nei taip nejuda, nei taip nejuda. Šiek tiek juda taip, bet tam dalykui mes padarome čia kilpą ir virvės pagalba jį pritvirtiname prieš tos kilpus. Viskas, jūsų inkaras niekur nepabėgs. Ir turėsite puikų pagalbininką žvejybose. O jeigu sugalvosite šiaip prasiplaukti kažkur su šeiva ar kažką ir jums inkaras nereikalingas, tiesiog jį nusiimam ir į šitas vietas ir į Railblazos laikiklius galima įsidėti navigacinę lempą, galima įsidėti kavos puodelį. Šitie laikikliai yra universalūs ir dedasi visko puikiai ir daug. Ačiū už dėmesį, viso gero. Apie video sekite mūsų, kaip sakoma, kanalą ir nuorodą į visus šitus dalykus rasite apačioje. Viso gero.